Gal neatskleisti, ką dėstytoja daro. Jūs dabar į kamerą prisipažinot. Prisipažinau, ką darysi. Svarbiausia vakaro dalis - užkandžiai. Pritariu. Silpnas Wi-Fi gali sugriauti draugystės stipriau nei politika. Žinoma, pritariu. Tu bent be interneto niekaip. Ne. Čia jūsų patirtis iš studijų laikų. Taip. Sveiki, esu SMK aukštosios mokyklos lektorė Agnė Jočentytė ir mano gyvenimo moto - kuo daugiau dirbsi, tuo labiau tau seksis. Agnė, jūsų užduotis. Aš duosiu jums teiginį, o jūs sakykite pritariu, nepritariu. Paskutinė minutė visada produktyviausia. Pritariu. Motyvacija pervertinta, disciplina viskas. Pritariu. Ankstyvi rytai yra žiauresni nei egzaminai. Pritariu. Jums sunku keltis anksti? Taip. Genialumas dažnai slepiasi už keistumą. Ir pritarčiau, ir nepritarčiau. O turit keistenybių? Gal neatskleisti, ką dėstytoja daro. Darbostogos, tiesiog atostogos su kalties jausmu. Taip, pritariu. O taip tenka dažnai daryti. Taip. Į kamerą prisipažinot. Prisipažinau, ką darysi. Jei visi sakytų tik tiesą, pasaulis būtų žiauresnis. Nepritarčiau. Tai reikia kažkiek ir pameluoti. Savaitgaliai turėtų būti 3 dienų. Taip, Svarbiausia vakaro dalis - užkandžiai. pritariu. Kai kurios draugystės laikosi tik ant memų. Pritarčiau. Tai turit čatą tik su memais. Silpnas Wi-Fi gali sugriauti draugystės stipriau nei politika. Žinoma, pritariu. Tu bent be interneto niekaip. Ne. Grupiniai darbai dažnai būna vieno žmogaus drama. Pritariu. Čia jūsų patirtis iš studijų laikų. Taip. O jūs buvo tas, kuris daro, tas, kuris laukia, kol kažkas Tas, padarys. kuris daro. Tai ar sunkus klausimai buvo jums? Tikrai ne. Bet ar kažką naujo apie save sužinojot? Taip, sužinojau apie save naujo. Bet mums labai patiko jūsų juokas ir jūsų šypsena ir jūsų atvirumas. Ačiū jums labai. Ačiū jums.